Rudens lygiadienis. Rugsėjo 23. Diena, kai šviesa ir tamsa susilygina. Kai vasara atsitraukia tyliai, lyg senas draugas, palikdamas šilumos pėdsaką ant žemės. Kai rytas jau kvepia drėgme, o vakaras obuoliais. Ta diena, kai pievos jau nurimę, kai šienapjūtė seniai pasibaigusi, aš imu į rankas dalgį. Ne todėl, kad reikia pjauti, o todėl, kad reikia prisiminti. Prisiliesti prie laiko, kuris slysta tarp pirštų. Ir kai aš imu jį į rankas, girdžiu tėvo balsą. Ne žodžiais, o tyla. Ne pamokymais, o pavyzdžiu. Jo mostas dalgiu būdavo lėtas ir stiprus. Jo žvilgsnis geras ir ramus. Dalgis kalba apie laiką, kuris negrįžta. Apie žmogų, kuris palieka ženklą ne žodžiais, o darbu. Apie rytus, kai saulė dar nepakilusi, o pradalgis jau gula. Apie prakaitą, kuris susimaišo su rasa. Žemė, mūsų daržo lysvė, šaukiasi žalios žolės. Nuėmus derlių, metas ją pamaitinti, mulčiuoti, kad kitąmet ji vėl džiugintų derliaus gausa, kad gyvybė nenutrūktų, kad ratas suktųsi toliau. Ir tam man reikalingas dalgis. Tėvo rankomis išobliuotų kotų, jo galastuvų galasta geležtė, medis, kuris prisitaikė prie rankos, o geležis prisitaikė prie pievos. Kai imu jį, girdžiu tylų metalo dainavimą, lyg tėvo balsą, lyg jo ritmingą mostą, lyg šienapjūtės ritmą, kurio mokiausi ne iš knygų, o iš tėvo. Dalgis man primena karštas šienapjūtės dienas Minijos lankose, kai žolė buvo aukšta, o laikas lėtas. Kai mano rankos jau galėjo sukti dalgį, tėvas man nupirko naują dalgio geležtę. Išobliavo kotą, pritaisė rankenas ir pasakė: dabar tavo. Bet prieš pirmą pradalgę dalgį pats ištynė. Subraukė savo gude, tartum palaimino. Tėvas pradalgę varydavo pirma, aš paskui. Jo mostas tvirtas, mano dar ieškantis. Laikas nuo laiko sustodavo ir pabraukdavo mano dalgį galastuvų. Pačiam galasti dar neleisdavo, kad nesusižeisčiau ir kad suprasčiau. Galasti reikia ne tik geležį, bet ir kantrybę. Vėliau jau pats galandau. Pjoviau šieną pas tėvus, vėliau ir savo karvutei. Rytai su dalgiu tapo mano, bet tėvo mostas vis tiek liko manyje.
Laikui bėgant atėjo mechanizmai, palengvino šienpjovių dalią ir nutildė dalgį pievose. Dabar su dalgiu mosuojančio nebepamatysi. Grėblio traukiamo šieno garsas išnykęs. Šienelį vežančių arkliukais ar savim traukiamų vežimaičių nebėra. Nebėra ir tų vakarų, kai žolė džiūdavo ant pievos, o mes sėdėdavom ant vežimo krašto. Bet šiandien aš pjaunu ir prisimenu ne tik tėvą. Prisimenu save tokį, koks buvau. Jaunas savo dieneles, prakaitą išmirkusią marškinių nugarą, žolės kvapą, kuris likdavo ant rankų, vėją, kuris kedendavo sugrėbtą šieną. Dalgis ne tik įrankis. Tai laiko tiltas tarp tėvo ir manęs, tarp pievos ir daržo, tarp vasaros ir rudens, tarp to, kas buvo ir to, kas liko. Rugsėjo 23. Diena, kai dalgis mano vėl dainuoja. Negarsiai, bet giliai.